Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Vasario 14 įsimylėjėlių diena, kone visame pasaulyje švenčiama Švento Valentino diena, Lietuvoje išpopuliarėjo prieš kelias dešimtmečius. Jaunieji Alytaus gido draugai iš Informatikų akademijos televizijos laidų kūrimo grupės nusprendė išsiaiškinti, kas yra meilė. Gavę filmavimo įrangą jaunuoliai pasileido į miestą. Kas jums yra meilė? Meilė? Tai kvailystė. Kodėl? Nes iš meilės dažnai darome nesąmonės. Meilė tai yra visa, kas gali tilpti į šį žodį: jausmai, grožis, gėris, jausmai, šiluma, ištikimybė. Meilė, meilės diena. Kas jums yra meilė? Su draugystė. Ai, mums labai daug ką reiškia. Mes 53 jau metai kartu ir nesiskiriam, reiškia meilė yra. Nu jau tokia jau meilė, jau žinoma, ne tokia kaip jaunystėje. Dar nebloga. Bet... Meilė tai yra neapsakomas dalykas, kurį gali tik jausti, nes neapsakomas žodžiais. Meilės dar neturiu, todėl negaliu daug ką komentuoti. Tai aišku, yra labai svarbus dalykas. Manau, gal, kad emocija, koks nors ryšys, įsipareigojimas, kam nors. O kas jums yra meilė? Meilė tai yra pagrindas. O turite savo meilę? Tikriausiai, kad yra. O ne, tai dar rasim. Meilė yra visas gyvenimas. Nors Lietuvoje Švento Valentino diena švenčiama palyginus nesenai, tačiau palaipsniui ji tampa viena populiaresnių švenčių metuose. Ar jūs minite, švenčiate kaip nors šią dieną? Taip, einam į kavinę, pasidėti ramiai, ką nors romantiškai. Ar minite, švenčiate šią dieną? Ne. Kodėl? Nes neturiu su kuo. Minėdavau anksčiau šią dieną. Kaip? Buvau mieste, gėriau kavą su draugu. Tai tiek. O dabar turi vaikiną? Ne. Suaugusiems žmonėms, manau, yra tradicinių švenčių, kurios buvo švenčiamos Lietuvoje jau nuo seno. Tarkime, meilės deivės Mildo diena ir vasario 16. Nelabai. Vasario 16 labiau miniu. O kodėl? Iš principo. Aš manau, kad jaunimui tai jau labai aktualu ir Labai įdomu, nu ko tokia šventė. mylėti žmogų tai reiškia labai geras dalykas. Ir reikia mylėti. Senais laikais už meilę taip vyrai, moterys žudėsi, nuo kalno šoko į kokius vandenis. Dėl meilės, kad vyras ją kaip meilę nenutraukė. Matot? Manoma, kad Šventas Valentinas, kuris buvo vyskupas ir gyveno antrame amžiuje, sutuokdamas poras, tokiu būdu išgelbėdavo vyrus nuo karo prievolės. Mat vedę vyrai nebuvo kviečiami į tarnybą. O tuo metu buvo išleistas įsakymas draudžiantis tuokti. Už tai vasario 14 dieną vyskupas Valentinas buvo nubaustas mirtimi, o vėliau paskelbtas šventuoju. Viskas greit prabėgo, tai jaunystė mūsų žalia, o gal jos visai nebuvo, gal jį buvo tik sapne. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.